kokie esame. Čia yra iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos, muzikologijos katedra. Bet atvažiavo šiandien specialiai pas jūs, kiek gyvenate žvilgėje Raiva Vyčinienė. Mūsų katedros dėstytojas ir galėtų matyti daug kartų didelį vizualių kitų smuikininkas ir ansamblio vadovas Evaldas Vyčinas. Thank you.
studentai. Vilniuje mes tokį turim nuostabų dalyką, kad labai daug jaunų žmonių labai mėgsta šokti tradicinius šokius. Mes tokį klubą turim. Dabar aš rinkas net 10 metų jubiliejų, praeitą savaitę. Ir šokom visą naktį, pradėjom penktadienį nuo 7 vakaro ir pabaigėm šeštadienį ryte, 7 ar 8 ryto. Tai va tie, aišku, iš svečių labai daug buvo, ir iš Klaipėdos atvažiavo, ir iš Latvijos, iš Baltarusijos. Tai va čia mes labai norim kuo daugiau išmokti tą tikrą politiką, gal kartais ne visai galvas, o ir varsai kažką nori pasakyti. Aš turiu klausimą. Čia buvo ekspertų, ar mūsų vaikinas su mergaitė gerai grojo ir ar gerai šoko. Vieną ekspertą matau, ten ekspertai. Pasakykit, ar tikrai taip, ką blogai darėt? Vaikams bus visi kitą šoką. O, ateikit, paprodžiu. Ar kur tau pakartuosi? Žinau, kad iškutė. Jau pati visi, kad ten balsą pas mus po atėtų. Nu tai laukiau, pamokykit. Nu tai kad šiandien labai mokas. Валенья, Васюденьяшки, Валенья.
Aukštaitis. Bus iš Žaskių, tai jau arčiau. Arčiau jūsų. Thank you.
Žasliu. Bet pas mūsų tą dainą dainuojate, kaip tokia visi melodija. Bet ne taip, ne taip. Mes vieną pabandysit labai atleisti, kadangi mes neišmokom intinais, bet va čia susitarėm, kad vis dėlto parizikuosim. Užrašėm čia vieną, vieną dainą pabandysim padainuoti. Tikėtina, buvo daugiau
dainas, kitą vietą iš šito disko, būtent stakliškų dainas. Labai ačiū visom, kurios mums dainavo prieš trejetą metų ir čia dabar sėdi. Ir dar į antrą diską, bus toks antras stakliškėse. Labai prašau perrašyti moteris ir jų vaikams, kad turėtų. Šičia, man atrodo, labai nesudėtingos galimybės ir įmanoma. Ir antrąjį diskelį, vieną direktorį, o antrą kultūros namų sielai, šilumai ir mūsų vieštakė gražiai bus palinusiai anais metais. Man atrodo, kad direktorė jau išėjo. Jau padavė. Direktorė jau paduota. Viskas nu, reikalų turi. Direktorė viskas yra. Vaikai, prašykit savo kraštą. Thank you.
Thank you.
ėmė. Ir visiems mokyklos taip pat atvykdavo į tai, ko aš